Sveiki gyvi, sulaukia mažojo penktadienio, lapkričio 8-osios ir keletą minučių kviečiame pasilikti su šios dienos naujienomis. Konstitucinis teismas į vieną bylą sujungęs prezidentės Dalios Grybauskaitės ir Seimo paklausimus dėl parlamento rinkimų metu įvykusių šiurkščių pažeidimų, šiandien sprendė, ar daugiamandatėse ir keliose vienmandatėse apygardose rinkimai vyko nepažeidžiant Seimo rinkimo įstatymų. Priminame, jog prezidentė Dalia Grybauskaitė prašė įvertinti, ar masiniai rinkėjų papirkinėjimai ir kiti pažeidimai turėjo reikšmingos įtakos galutiniams rinkimų rezultatams daugiamandatėje rinkimų apygardoje ir ar nebuvo pažeistas Seimo rinkimų įstatymas, tvirtinant galutinius rinkimų rezultatus konkrečiose vienmandatėse rinkimų apygardose. Atviras konstitucinio teismo posėdis užsitęsė, tad naujienų lauksime vėliau. Priminame, jog prezidentės ir Seimo paklausimai turi būti išnagrinėti ne vėliau kaip per 72 valandas nuo jų įteikimo konstitucinėme teisme. Europos komisija pablogino eurozonos ūkio plėtros šiais ir ateinančiais metais prognozes. Manoma, kad eurozonos bendrasis vidaus produktas pernai padidėjęs 1,4%, šiemet smuks 0,4%. Nepaisant nepalankių prognozių, komisija patys sparčiausią augimą prognozuoja Baltijos šalims. Komisijos skaičiavimai šiemet 2,9% augęs Lietuvos bendrasis vidaus produktas, kitais metais sieks 3,1%, o 2014-aisiais kils net iki 3,6%. Tiesa, prognozės dėl nedarbo nėra džiuginančios. Europos komisijos ataskaitoje pažymima, kad per ateinančius 2 metus nedarbo lygis Lietuvoje mažės, tačiau vis dar viršys ES vidurkį. Tęsiame naujienas iš užsienio. Nepaisant visoje šalyje vykstančių protestų, Graikijos parlamentas nedidelių balsų skirtumų balsavo už naują taupimo priemonių paketą. 13,5 milijardo eurų vertės pakete numatyta didinti mokesčius ir mažinti pensijas, bei apkarpyti atlyginimus. Dabar Graikijos parlamentas sekmadienį turi patvirtinti peržiūrėtą kitų metų biudžetą, tam, kad eurozonos finansų ministrai galėtų patvirtinti 31,5 milijardo eurų paskolos išmoką iš ES ir Tarptautinio valiutos fondo. Ši išmoka Graikijai būtina, kad šalis išvengtų bankroto. Kultūros naujienos. Šiandien Vilniuje startuoja jubiliejinis jau 10-asis Europos šalių kino forumas Skanorama. Su šių metų festivalio šūkiu viskas gali apsiversti, Skanoramoje kitaip pažvelgti į pasaulį siūlys naujausi ir tarptautiniuose festivaliuose pripažinti filmai, retrospektyvos, konkursinė programa, lietuvių kino premjeros. Siūlau žmonėms atsirinkti pagal programas, priklausomai nuo to, kas kuo domisi, kam labiausiai rūpi klasika, tas gali žiūrėti retrospektyvinės programas, kam rūpi naujienos, reikia rinktis tarp 2 pagrindinių programų, kertant Europą ir naujienos iš šiaurės. Parodysime ir pirmą kartą Lietuvoje parodysime paskutinį Bergmano filmą Sarabanda. Festivalis sostinėje vyks iki lapkričio 18 dienos, nuo 15-osios startuos Kaune, o vėliau persikels į kitus didžiuosius Lietuvos miestus. Sportas. Šiandien Vilniuje Siemens arenoje vyrų krepšinio Eurolygos varžybų rungtynė žais Vilniaus Lietuvos ryto ir Stambulo Bešiktaš klubas iš Turkijos. Šiuo metu D grupėje Lietuvos rytas su viena pergale ir 3 pralaimėjimais užima 4 vietą, Bešiktaš su 2 pergalėm ir 2 pralaimėjimais yra viena pozicija aukščiau už Vilniaus klubą. Rytoj kovas Eurolygoje išvykoje į Turkiją su Anadolu Efes pratęs Kauno Žalgiris. Na ir orai. Artimiausią naktį prognozuojami krituliai. Temperatūra kris iki 4 laipsnių, o dieną po truputėlį lietus trauksis, vėjas keis kryptį ir pūs vidutiniu stiprumu iš šiaurės vakarų, dieną šils iki 8 laipsnių šilumos. Tiek naujienų šiandien, ačiū už dėmesį ir iki rytojaus.